projektą valstybinės institucijos stengiasi aplenkti ir nedaro nieko, kad miškas vėl taptų prieinamas žmonėms. Jūsų manim, tokioje vietoje gali būti toks objektas? Mano manim? Tu patikmės. Mano foto panaikė. Nesiruošiu atsistatydinti, tikrai. Aš noriu, kad mane atstatydintų. Vaduodamiesi iš švogerių ir žentų tradicijų, kur savisariems interesas yra aukščiau už valstybinį, darome valstybėje teisingą, sveiką ir lemtingą.